Nuo 1994 metų gyvavusi Need for Speed serija 2003 metais patyrė tuomet serijai nebūdingų pokyčių. Anksčiau serijoje karaliavusius greičiausius bolidus ir užmiesčio trasas pakeitė kasdien gatvėje matomi automobiliai ir ryškiai apšviestas nakties gaubiamas miestas. Need for Speed serija tuomet patyrė metamorfozą ir dar ne vienerius metus laikėsi šios naujai atrastos greičio troškimą malšinančios formulės. 2003 metais išleistas Need for Speed Underground leido mums ne tik dideliu greičiu lėkti miesto gatvėmis, bet ir tobulinti automobilius pagal savo norus ir poreikius. Mes keitėme variklius ir greičio dėžes, dažėme ir klijavome lipdukus, bei į bagažinę dėjome kuo didesnius subus. Bei žinoma, pirmą kartą serijoje sekėme siužetinę liniją. Kelis metus šie elementai buvo tapę neatskiriamais nuo serijos iki nelabai sėkmingo Need for Speed Undercover. Tuomet Electronic Arts ėmė ieškoti naujos sėkmės formulės simuliatoriams artimuose Shift žaidimuose ir moderniuose ankstesniųjų žaidimų perdirbiniuose, kuriuose kelius pastaruosius metus vairavome brangiausius ir greičiausius bolidus ir kovojome su aršiomis policijos pajėgumis. Tačiau tai, ką pastaraisiais metais išgyveno Need for Speed serija, buvo labai panašu į tai, kad tie kūrėjai, tiek leidėjai ne visai žinojo, ko norėjo. Tad buvo nuspręsta padaryti metų pertrauką, po kurios pasaulį turi išvysti subrandintas ir vertas serijos vardo žaidimas. Taip ir gimė naujasis Need for Speed, kurio pavadinime nebematome jokių prierašų, kurie įteigia, kad šis žaidimas primins mums serijos aukso amžių ir kartu pradės naują jos erą. Jau netrukus pasirodysantis Need for Speed mus ir vėl gražins nakties dangaus gaubiamo miesto pakelės žibintų apšviestas gatves. Žaidime nebelieka vietos tokiems milijonus kainuojantiems bolidams kaip Bugatti Veyron. Šį kartą mūsų laukia tokie automobiliai kaip BMW M3, Mazda RX7 ir Nissan Skyline. Žinoma, su Ferrari ir Lamborghini prieskoniu. Ir kiekvieno šių bolidų galėsime paversti savo asmeniniu žaisliuku, kokiu pavydės visi draugai. Su šiuo žaidimu į seriją grįžta detalus automobilių tobulinimas. Savo garaže keisime variklius, greičių dėžes, padangas, stabdžius, reguliuosime pakabą. Galėsime net prikišti nagus prie tokių dalykų kaip oro filtrai, uždegimas ir išmetimas. Žinoma, tai nėra viskas, tačiau iš nepaminėtų galimybių svarbiausiai galėsime reguliuoti automobilių valdymo ypatybes ir elgsina kelyje pagal savo poreikius. Tai leis mums pritaikyti kiekvieną automobilį skirtingoms lenktynėms. Vienas žiediniams lenktynėms, kitas driftui, trečias puikiausiai tinkantis lenktynėms laikui, kuriuose svarbiausia kiekviena sekundė. Ir tai tik viena automobilių tobulinimo sritis. Kiekvieną automobilį galėsime paversti unikalius savo išvaizdą, keisdami jos spalvą, dėdami virtuvinio stalo dydžio spoilerius, klijuodami lipdukus ir kitaip keisdami išvaizdą, nepamiršdami ir į bagažinę įmesti kuo didesnio subo. Kalbant apie automobilių tobulinimą, kurie įregis įkvėpimo sėmėsi iš kadaise Need for Speed Carbon žaidime debiutavusios autoskalp sistemos. Tačiau pastarasis žaidimas nebuvo vienintelis naujojo Need for Speed įkvėpimo šaltinis. Turbūt prisimenate, kaip Pro Street žaidime turėjome įveikti 5 geriausius savo srities lenktynininkus ir savo vardą įrašyti visose 5 karūnos viršūnėse. Naujasis Need for Speed turi panašumų į tai. Mat, taip pat turėsime galimybę įveikti 5 gatvės lenktynininkų ikonas. Tik šį kartą nebūsime verčiami nugalėti jų visų. Kūrėjai suteikė laisvę rinktis, kurią ikoną mes labiausiai norime nugalėti ir užimti jos vietą. Tad nuo mūsų žaidimo stiliaus ir progreso krypties priklausys ir siužeto linija, kurią seksime. Jei norėsime būti pačiais greičiausiai žaidime, turėsime įveikti greičio maniaką Magnus Walkerį, kuris nuo akceleratoriaus pedalo niekada nenukelia kojos. Stilingą vairavimą ir slystant šonu deginamas padangas propaguoja Kenas Blokas. Mėgstantiems tūnoti garaže ir bandantiems pasiekti tobulumą krapštantis prie automobilio išvaizdos ir specifikacijų, reikės įveikti Akira Nakai. Net ir virtualiuose gatvėse neišskiriama draugų komanda turėjo susiremti su Risky Devil komanda. Na, o tikri gatvių chuliganai, amžinai kovojantį su policija, stos į dvikovą su Shinichi Morohoshi. Įveikti siužetinę liniją galėsime ne tik vienu, bet ir su draugų pagalba arba varžantis su jais. Need for Speed žaidime grįžta prieš 2 metus Need for Speed Rivals matyta All Drive sistema.
Ši sistema visus žaidėjus sujungia į vieną tinklą. Tad bus itin lengva prisijungti prie draugo ir pasivažinėti šalia jo. Arba netikėtai sugadinti jam lenktynes paskutinę sekundę pirmam kertant finišo liniją. Need for Speed išleidimo metu greičio troškimą galėsime malšinti rinkdamiesi iš 51 automobilio. Daugiau jų bus pridėta jau po žaidimo išleidimo. Tikėtina, kad prasisiunčiamo turinio pavidalo sulauksime ne tik naujų automobilių, bet ir naujų trasų. Tačiau svarbiausia, kad visas prasisiunčiamas turinys bus dalinamas nemokamai. Need for Speed turi visas galimybes tapti vienu geriausiu šios ilgametės serijos žaidimu. Ar kuriems pavyks tai padaryti, galėsime įstikinti jau lapkričio 5 dieną. Šią dieną PlayStation 4 ir Xbox One konsolių žaidėjus žaidimas pasieks Europoje. Asmeniniams kompiuteriams skirtoji versija dėja atšalusių variklių stovės iki kitų metų pavasario. Tačiau kūrėjai žada, kad kompiuteriams vėluojantis žaidimas bus išleistas atnaujintas ir su visu papildomu turiniu, kuris iki tol bus išleistas konsolėse.